Pasiruošiu. Labas vakaras, gerbiami televizijos žiūrovai. Iš Kauno sporto halės pradedame pasakojimą apie Europos klubų čempionato rungtynes. Pirmo rato rungtynės susitinka aikštės šeimininkai Kauno Žalgirio krepšininkai ir jų varžovai iš Slovenijos Liublianos Smelt Olimpija klubas. Tik ką žiūrovams buvo pristatytos abi komandos. Iš karto noriu jūs nudžiuginti, gerbiami krepšinio gerbėjai, kad šiuose rungtynėse Kauno Žalgirio komandoje žais ir Rimas Kurtinaitis. Daug kalbų buvo dėl to, ar galės Rimas žaisti šiuose rungtynėse. Jis tik lygus maždaug 25 minutėm iki šių rungtynių pradžios. Pagaliau iš FIBA būsnės atėjo raštos, kur leidžiama vis dėlto Rimui Kurtinaičiui žaisti šiuose rungtynėse. Kartu su juo galės rungtyniauti taip pat ir Algirdas Brazys. Įdomu, kad šie abu krepšininkai bus laikomi savotiškai užsieniečiais mūsų komandoje, kadangi galima žaisti dviem užsieniečiams, taigi Rimas Kurtinaitis ir Algirdas Brazys šiuose rungtynėse rungtyniauja kaip užsieniečiai. Ir tiek Rimas Kurtinaitis, tiek Algirdas Brazys kol kas gavo leidimą žaisti tik šias rungtynės ir atsakomąsias rungtynės Liublianoje. Nuo dabar, kol dar komandos ruošiasi pradėti rungtynės, pasinaudodamas tuo, pristatysiu abiejų komandų žaidėjus. Taigi mūsų varžovai Liublianos Smelt Olimpija komanda. Ketvirtas numeris Romanas Horvatas, rungtyniavęs olimpinės Slovenijos rinktinėje. Šeštas numeris Jaka Daniel, taip pat rungtyniavęs olimpinėje rinktinėje. Penktas numeris Dušanas Hautmanas, taip pat olimpinės rinktinės žaidėjas. Aštuntas numeris Erikas Kuperis, amerikietis. Devintas numeris jo tautietis De Antonis Lengstonas. 11 numeris Marijanas Kraljevičius, taip pat olimpinės rinktinės žaidėjas. 12 Peteris Vilfanas, dar vienas olimpinės rinktinės žaidėjas. 13 numeris Borisas Gorincas, 14 Slavko Kotnikas, olimpinės rinktinės žaidėjas. Ir 15 Žarko Durišičius, taip pat olimpinės rinktinės žaidėjas. Ir komandos vyriausias treneris Zmago Sagadinas, taip pat Slovenijos olimpinės rinktinės treneris. Ir jam padeda treneris Tomo Mahoričas. Ir Kauno Žalgiris, ketvirtas numeris Darius Lukminas, penktas Arūnas Visockas, šeštas Vaidas Jurgilas, aštuntas Tauras Stumbrys, devintas Algirdas Brazys, dešimtas Rimas Kurtinaitis, vienuoliktas Gintautas Šivickas, dvyliktas Saulius Štombergas, tryliktas Darius Maskuliūnas, keturioliktas Gintaras Einikis, komandos vyriausiasis treneris Henrikas Gedraitis ir komandos treneriai Modestas Paulauskas ir Aleksandras Kosauskas. Šioms rungtynėms teisėjauja teisėjai Kšištofas Korolevskis iš Lenkijos ir Karlas Bruna iš Čekoslovakijos ir rungtynių komisaras Juozas Jankauskas, Lietuva Vilnius. Gerbiami televizijos žiūrovai, jūs tikriausiai atkreipėt, kad Liublianos Smelt Olimpijos krepšininkai vilki Žalgirio marškinėliais. Pasirodo, skrendant jiems į Lietuvą, paprasčiausiai dingo krepšys, kuriame buvo sudėta apranga ir ši komanda buvo priversta skolinti aprangą iš Kauno Žalgirio. Taigi po daugiau nei 2 metų pertraukos vėl beveik pilnutėlė sporto halė. Turbūt daugelis prisimenate paskutinėsias Kauno Žalgirio rungtynes Europos taurių turnyruose. Tuomet žalgiriečiams nelabai sėkmingai susiklostė rungtynės su garsiuoju Madrido Realu. Ir tai buvo prieš ilgą pertrauką paskutinės Žalgirio rungtynės tokiose atsakingose varžybose. Ir štai dabar vėl, kaip jau minėjau, beveik pilna Kauno sporto halė. Bilietų kaina palyginus mūsų laikais tikrai gana nedidelė. Bilietas į šias rungtynes kainavo 150 rublių. Tad nenustabu, kad žiūrovų prisirinko tikrai labai daug, nors manau, kad ne pinigai vaidino čia pagrindinį vaidmenį. Taigi matau, kad jau komandos eina prie savo trenerių ir netrukus prasidės šios rungtynės. Na, tikrai mūsų komandos, Žalgirio komandos varžovas labai rimtas. Manau, kad transliacijos metu mes šiek tiek papasakosime jums apie mūsų varžovus, kad pademonstruot galbūt, kad tai komanda tikrai gana rimta. Pakanka turbūt ir to, kad Liublianos Olimpija praėjusiais metais dalyvavo Europos taurių laimėtojų taurės turnyre ir suklupo tik pusfinalyje po trejų rungtynių nemažiau garsiai Salonikų PAOK komandai. Pirmasis rungtynės Slovėnė laimėjo, jeigu neklystu, 13 taškų skirtumų, tačiau po to antrasis ir trečiasis pralaimėjo 18 ir
16 taškų skirtumais ir buvo priversti pasitraukti, bet kaip minėjau, tik pusfinalė, taigi tikrai ši komanda turi didelę patirtį ir manau, kad šios rungtynės tikrai nebus lengvas. Na, tai puikiai be abejo supranta ir patys žalgiriečiai, ir jų treneriai, tai be abejo puikiai suprantame ir mes. Tai jau slovėnų penketukas įsirikiavo, taigi penktasis numeris Dušanas Hauptmanas, 14 numeris Slavko Kosnikas, 4 numeris Romanas Horvatas, 15 numeris Žarko Durušičius ir 12 numeris Peteris Vilpanas. Ir Kauno Žalgiris, 14 numeris Gintaras Einikis, 9 numeris Algirdas Brazys, 4 numeris Tarus Lukminas, 5 numeris Arūnas Visockas ir 10 numeris Rimas Kurtinaitis. Tokie startiniai penketukai ir kamuolį atkovojo slovėnijos krepšininkai ir pirmoji slovėnijos krepšininkų ataka su kamuoliu Dušanas Hauptmanas. Vėl grąžinamas kamuolys Hauptmanui. Peteris Vilpanas. Peteris Vilpanas atakuoja krepšį ir pirmieji du taškai. 2-0 pirmauja Liublianos Olimpija. Peteris Vilpanas įsiminė mums ir Saragosoje, kai buvo žaidžiamas Lietuvos rinktinė. Tai pagrindinė penketuko žaidėjas ir tose rungtynėse jis pridarė nemažai nemalonumų. Teisėjai rodo, kad kamuolys lieka Kauno žalgiriečių rankose. Na, Kauno Žalgirio krepšininkam vis tik matyt gana sunku rungtyniauti šiose rungtynėse, kadangi jie žaidė, kaip žinote, tik tai vienas kontrolinės, tiksliau dvies rungtynės kontrolinės su Vilniaus Statyba. Pirmasis jie žaidė šeštadienį Vilniuje, o antrasis rungtyniavo Kaune. Na ir žinoma, jas abejas laimėjo, tačiau vis tiek turbūt trūksta ir du taškus pelno Arūnas Visockas. Taigi pirmo minutė baigėsi, rezultatas 2-2. Atsakomosius taškus, kaip matėte, pelno Arūnas Visockas. Nėra atvirai, iš karto prispažinsime, kad tikrai ko gero sudėtinga dirbti. Manau, kad tokius 3 metus turbūt neteko dirbti tokiamis sąlygomis, kai beveik negirdi savo balsą. Jie atlieka kavo krepšį. Hauptmanas ir priekis skuba Žalgiris. Lukminas. Vėl Visockas su kamuoliu. Teisėjai atrodo, kad du taškai bus įskaityti, taigi 4-2. Antrą, pirmą kelnį minutę pirmauja Kauno Žalgiris ir Arūnas Visockas dar mes vieną baudą. Na, tikrai išties labai džiugu matyti ir Arūną Visocką rungtyniaujantį Žalgirio komandoje. Kaip pamenėte, praeitą sezoną jis žaidė Lenkijoje, Astro komandoje ir šiandien, kaip matome, jis rungtynės pradeda labai savim pasitikėdamas, ko galbūt jam trūko šiek tiek olimpinėme turnyre. Na, o pirmą kartą Liublianos komandą prasižengė Romanas Horvatas, 4 numeris, 29 metai, ūgis 1,97 m, olimpinės rungtynės žaidėjas. Peteris Vilpanas buvo su kamuoliu. Durušičius. Žarko Durušičius, 15 numeris. Pelno 2 taškus. Tai jau prityręs 31 metų krepšininkas, jau ūgis 2,6 m. Taip pat olimpinės rungtynės žaidėjas, tiesa rungtynėse su Lietuvos komanda mes jo aikštėje nematėme, jis sėdėjo nuo atsarginių suolelio. Taigi dar viena bauda metė Žarko Durušičius, 15 numeris. Nėra apskritai, jeigu kalbant apie startinį Slovenijos komandos penketą, tai reikia pasakyti, kad visi žaidėjai turi labai didelę būtaškus pelno Darius Lukminas. Na ir pabaigsiu savo mintį, kad Slovenijos krepšininkai turi labai didelę patirtį ir jau jų beveik visų amžius virš 30 metų. Vienas tik tai Horvatas 21 metų, o visi jau virš 30. Slovenijos krepšininkai su kamuoliu ir taiklė atakuoja krepšį Slavko Kosnikas. 30 metų, ūgis taip pat 2,6 m. Ši krepšininkas turėjo įsiminti mūsų krepšinės ir gali. Jis rungtyniavo prieš mūsų Arvydą Sabonį. Na, tiesa, rungtyniavo nelabai sėkmingai. Na, tiek Saragosa, tiek ir olimpiniame turnyre, finaliniame turnyre. Daugelį krepšininkų buvo sunku žaisti prieš Sabonį. Na, o taškus pelno Algirdas Brazys. Na, kol kas patenkinti, atrodo, žalgiriečių treneriai. Taigi, trečioji pirmo kėlinį minutę, rezultatų 10-6. Pirmauja Kauno Žalgiris.
Perėmė kamuolį Darius Lukminas, priekyje Arūnas Visockas. Vienas veržys tarp dviejų žaidėjų ir pelno dar du taškus. 12-6 ir jeigu neklystu, tai jau 7-asis Arūno Visocko taškas šiose rungtynėse. Labai puikiai ir labai susikaltas pradėjo Arūnas Visockas šias rungtynės. Na, o štai Žmagos Sagarinas jau susirūpinęs. Hausmanas su kamuoliu. Durašičius atakuoja iš vidutinio nuotolio. Netaiklus metimas ir atrodo taip, metimas nebus įskaitytas. Ir prasižengė ketvirtas numeris Romanas Horvatas. Antroji šio krepšininko pražanga kovodamas dėl kamuolio su Gintaru Einikiu. Romanas Horvatas nustūmė Einikį nuo kamuolio. Taškai neįskaityti. Rezultatu 12-6, 6 taškų. Persvara pirmauja Kauno Žalgiris. Algirdas Brazys su kamuoliu. Prieš jį Hausmanas, Visockas, vėl Brazys su kamuoliu. Tai atidengęs buvo Arūnas Visockas, per vėlai pastebėjo, tačiau suspėjo pervo kamuolį Arūnui Visockui ir dar du Arūno taškai. Rezultatas 14-6, kągi tikrai puiki pradžia. Bet pažiūrėsime, kaip klausys rungtynės toliau. Hausmanas su kamuoliu. Ieško savo aukštaūgių žaidėjų. Horvatas nesuprato. Horvatas ir Durašičius vienas kito. Dar viena slovėnės krepšininkų klaida. Ir ketvirta pirmo kelių minutę. 14-6 pirmauja. Žalgiriečiai prasižengė 12 numeris. Tai Peteris Vilsonas. Labiausiai prityrė su geras žaidėjas. Smelto Olimpijos komandoje jam 35 metų, ūkis metras 91 cm. Ir šį žaidėją tikrai irgi galėjome įsiminti ir rungtyniaujantį su Slovenijos komanda. Einikis, netaiklus metimas. Tačiau pats Gintaras atkovoja kamuolį ir dar du taškai. 16-6. Penktą pirmo kėlinį minutę. 10 taškų persvara pirmauja Kauno Žalgiris. Hausmanas su kamuoliu. Ir taikliai iš vidutinio nuotolio atakuoja Slavko Kotnikas. 16-8. Šiek tiek sušvelnina rezultatą Liublianos Olimpijos krepšininkai. Ir Rimas Kurtinaitis perėmė varžovo aikštės pusę. Algirdas Brazys. Rimu Kurtinaičiu puikiai perdavęs kamuolys ir dar du taškai. 18-8. Vėl 10 taškų skirtumas. Nežinau, kaip jums gerbiami žiūrovai, bet man pasirodė, kad šiek tiek gal truputį neatidžiai dengėsi tiek viena, tiek kita komanda, kadangi laisvi žaidėjai atsidūrė visiškai po krepšiu ir niekas iš komandos draugų nepadeda. Puikiai žaidė Rimas Kurtinaitis, 3-4-1 ir dar buvo Arūno Visocko prastai. Na, gerbina šiandien pradėjo rungtynės išties puikiai. Na ir minutės pertraukėlės be abejo prašo Liublianos Smelt Olimpijos komandos vyriausias treneris Šistovas Korolevskis. Na, jis patys Žmago Sagadinas. Na, jūs patys, gerbiami televizijos žiūrovai, girdite, kas darosi Kauno sporto halėje. Tikrai seniai tokio triukšmo nebuvo. Nebent, kaip aš jau minėjau, per paskutinęsias rungtynes, kai buvo žaidžiama su Madrido Realo komanda. Na, o tuo tarpu Smelto Olimpijos komanda tikrai nemenkas varžovas. Tai daugkartinis Jugoslavijos čempionas, jisai jeigu neklystu. Nors labai dažnai šią komandą mūsų kolegos spaudoje iki šiol vadino Jugoslavijos čempione. Tačiau paskutinį kartą čempione ši komanda tapo 1970 metais. 6 kartus tapo čempione, 6 kartus dalyvavo čempionų taurės turnyre. Taip pat dažnai žaidė taurių taurėje, žaidė taip pat ir koročių taurėje. Žodžiu, iš viso štai čempionų taurės turnyre žaidė net 40 rungtynių ir 21 iš jų laimėjo. Šios komandos atsuka pergalės prieš Ispanijos, Prancūzijos, Olandijos, Belgijos, Austrijos, Turkijos, Čekoslovakijos ir kitų šalių čempionus. Na, apie šią komandą dar spėsime papasakyti, o tuo tarpu rungtynės tęsiasi. 28-12 su skirtumu pirmauja Kauno Žalgiriečiai. Grūmėsi Einikis su Kotniku ir pirmoji Gintaro Einikio pražanga, iš kad prisipažinsiu tiek mes, tiek ir daugelis krepšinio specialistų, ypač pergyveno dėl Gintaro Einikio. Puikiai žinome, kad Gintaras Einikis kartais paskuba prasižengti, sugeba per kelias minutes susirinkti gana daug pražangų. Na, būtent tai ir jaudinama, tikėsimės, kad ši baimė bus be reikalo, na, baudos metą Slavko Kotnikas. Vienas labiausiai prityrusi tiek Liublianos Olimpijos, tiek ir Slovenijos rinktinės žaidėjų.
30 metų, ūgis 2 metrai, 6 centimetrai. Abu baudos metimai taiklus. Taigi 20-10 ir komandams liko dar žaisti pirmame kelnyje 14,5 minutės. Darius Lukminas su kamoliu. Rimas Kurtinaitis. Ir Rimas Kurtinaitis meta iš toli. Metimas atiklus. Gintaras Senikas grumėsi dėl kamolio. Atitenka kamuolys Kurtinaičiu. Ir ką rodo teisėjas? Teisėjas rodo, kad prasižengė penktas numeris. Tai Dušanas Hauptmanas. Taip pat prityręs 32 metų ir 1,85 m ūgio krepšininkas. Žalgiriečiai tęsia savo ataką. Darius Lukminas, Algirdas Brazys. Ir Algirdas Brazys metų. Antras šilės netiklus žalgiriečių metimas. 20-10. Rezultatas kol kas įsikeičia. Su kamaliu Dušanas Hauptmanas. Vilfanas. Ir iš tolėka koja Hauptmanas. Teisėjai atrodo, kad bus įskaityti 3 taškai. Taigi rezultatas sušvelnėja. 20-13 komandas jau skiria tik 13 taškų. Atsiprašau, tik 7 taškai. To pačio sako Darius Lukminas. Ir vėl 10 taškų skirtumas. 23-13 po taiklaus Darius Lukmino metimas. Na, Rimui Kurtinaičiui metimas pirmasis iš toli nepavyko. Tikėsimės, kad galbūt gerai sėksis šiose rungtynėse. Dariui Lukminui. Jėsto spragų žalgiriečių gynyboje Slovenijos krepšininkai. Ir vos neprado kamuolio Duršičius. Grumtynės po Žalgirio komandos krepšių. Kamuolys atenka Visockui. Į priekį skuba Darius Lukminas. Lukminas, Brazys, Kurtinaitis. Žaržiasi po krepšių ir... Taip, dėja, paskai nebus įskaityti. O prasižengia ketvirtas numeris Romanas Horvatas. Ir tai jau trečioji šio krepšininko pražanga, jį iš karto keičia kitas Liublianos komandos žaidėjas, tai šeštas numeris Jaka Daneu, jaunas 21 metų, 1,94 cm ūgio krepšininkas, taip pat rungtyniavo Saragosoje olimpiniame atrankos turnyre. Visockas grumėsi su Duršičiumi ir Gintaro Einį, kad reikia suskaityti šie taškai. 25-13 vėl, 12 taškų skirtumas, komandos sužaidė pirmame kelnyje beveik 9 minutės, 25-13. Vilfanas skardžiasi po krepčių, netaikus metimas, kas atrodo kamuolis. Su kamuoliu Kauno Žalgiris, priekyje Rimas Kurtinaitis, bėga Tauras Kombrys, jam dar tos kamuolys ir dar 2 taškai. 27-13, 14 taškų skirtumų pirmauja Kauno Žalgiris. Aštuntoji antro kėlinio minutė, su kamoliu 14 numeris Kotnikas. Beje, labai sunku šiandien žaisti, štai kaip tik dar 2 taškus pelno Kotnikas, skirtumas šiek tiek sušvelnėjo. Beje, labai sunku, norėjau pasakyti, šiandien žaisti Arūnui Visockui, taip pat Gintaru Einikiui, kadangi 2 vidurio polėjai Slovenijos komandoje yra 2 metrų 6 centimetrų, štai netaiklus Gintaro Einikio mums įprastas kablys. Ir tikrai, jeigu Einikis yra vienodo ūgio su savo dengiamu žaidėju, tai Visockas yra mažesnis beveik 10 cm, tačiau matome, kaip jis puikiai grumėsi dėl atkavotų kamolių. Na, o dabar atakuoja penktasis numeris, Denė Taikliai, Rivas Kurtinaitis, Darius Lukminas skuba į priekį ir prasižengia penktasis numeris. Hauptmanas, jam 35 metai, o ūgis 1,85 cm. Ne. Keitimas Žalgirio komandoje, kaip matome, eina ant atsarginių solelio tiek atsikvėpti Rimas Kurtinaitis. Ir vėl aikštėje Brazys. Na, o Slovenijos komandoje matome iš karto 2 juodaodžius krepšininkus. Tai 8 numeris Erikas Kuperis, 25 metai, ūgis 1,85 ir jo tautietis De Antonis Lengstonas, 27 metai, ūgis 2,4 m. Jie pakeitė 5 numerį Dušaną Hauptmaną ir 15 numerį Žarko Duršičių. Metimas išskaitytas, beje, dar nepaminėjom, kad Ištalė ir Gintaras Šivickas, kuris pakeitė taip sėkmingai pradėjusi šias rungtynes Arūną Visocką. Dar Gintarė minėjo apie tai, kaip sunku žaisti šiose rungtynėse Arūnui Visockui ir Gintaro Einikiui. Na, reikia priminti, kad Gintaro Einikio
žaidimų turbūt turi įtakos dar ir tai, kad apskritai buvo neaišku, ar jis galės žaisti šiose rungtynėse, kadangi per antras kontrolinės rungtynės su Vilniaus Statyba liko žaisti apie 3 minutės iki rungtynių pabaigos. Gintaras Einikis susižeidė ir tik gydytojų pastangų dėka jis šiuo metu yra aikštėje. Nu, prasižengė žalgiriečiai, jeigu neklystu, prasižengė Gintautas Šivickas. Baudas meta 12 numeris Peteris Vilsonas. 29-16 ir dar vienas baudos metimas. Na, kalbant apie Smelto Olimpijos komandą, turbūt reikia dar savotiškai pasidžiaugti, kad šiuo metu komando nerungtyniauja du tikrai labai įspūdingi krepšininkai, kurie praktiškai yra ir Slovenijos rinktinės lyderiai. Tai daugelį gerai pažįstamas Jurijus Dovsas, buvęs Jugoslavijos rinktinės žaidėjas, ir aukštaugis Teomanas Alibegovičius. Puikiai žaidė Gintautas Šiviskas ir 31-17. Taigi, Jurijus Dovsas jau antrą sezoną rungtyniauja Bolonijos Noro komandoje. Šią komandą mes puikiai pažįstame. Na, užsienį žaidė ir Teomanas Alibegovičius, atakuoja žalgiriečiai, Tauras Stumbrys, Darius Lukminas, dėja metimas netaiklus. Vien apie tai, ką reiškia šis žaidėjai, sako tokia skaičiai, kad Saragosoje, pavyzdžiui, Jurijus Dovsas pelnė net 132 taškus, o Teomanas Alibegovičius pelnė 118 taškų. Taigi, žalgiriečių laimė šių krepšininkų šiuo metu Smelto Olimpijos komandoje nėra. Gintautas Šiviskas šį kartą metimas netaiklus. Įpusėjo pirmasis kėlinys. 31-17. 14 taškų skirtumų pirmauja Žalgiris. Ir tikrai reikia pasakyti, kad labai džiugu šiandien Kauno sporto halėje. Tikrai neteko seniai čia būti, kai šitiek žiūrovų, tiek emocijų. Ir štai vėl žalgiriečiai žaidžia puikiai. Tauras Stumbrys su kamuoliu 4-2. Ir prasižengė Erikas Kuperis. Dar keičiasi žaidėjai abiejose komandose. Grįžta į aikštę Rimas Kurtinaitis ir Arūnas Visockas. Jie pakeitė Darių Lukminą ir Gintarą Einikį. Ir aikštėje Slovenijos komandoje 11 numeris Marijanas Kraljevičius. 22 metai, ūgis 2 metrai 12 cm. Aukščiausias komandos žaidėjas, taip pat olimpinės rinktinės žaidėjas. Ir Romanas Horvatas sugrįžo į aikštę, kuris jau yra prasižengęs 3 kartus. Deja prasižengė pats Rimas Kurtinaitis. Pirmoji Rimo Kurtinaičio pražanga. Ir kamuolys atitenka mūsų varžovams, Olimpijos komandos krepšininkams. Rezultatas nesikeičia, 31-17. Erikas Kuperis varosi kamuolį link Žalgirio komandos krepšio. Lengstonas. Erikas Kuperis meta iš toli, metimas taiklus, bet teisėjas atrodo rodė, kad taip, du taškai įskaityti, 31-19 po Eriko Kuperio metimo. Rimas Kurtinaitis, Tauras Stumbrys, prieš jį Erikas Kuperis, Algirdas Brazys. Rimas Kurtinaitis nesiryžo atakuoti, dabar meta išprovokavo savo varžovą. Teisėjas rodo, kad bus metamos 3 baudos, kadangi Rimas atakavo iš už 3 taškų metimo linijos. Nenori sutikti su teisėjai sprendimu. 6 numeris, tai Jaka Daneu. Pirmoji šių krepšininko pražanga, baudas meta Rimas Kurtinaitis. Na ir kol Rimas meta baudas, aš noriu priminti, kad po savaitės rugsėjo 17 Kauno žalgiriečiai žais atsakomąsias rungtynės, kur, kaip jau minėjo mano kolega Tautvydas, rungtyniaus ir Rimas Kurtinaitis. Taip pat žais čia ir Algirdas Brazys, o kitame rate neaišku, kaip bus su šių žaidėjų galimybė žaisti šiame čempionate. Neaišku, ar šį valiai toliau rungtyniauti jiem ar ne. Tolimas ir dėja taiklus Jakos Daneu metimas ir rezultatas šiek tiek sušvelnėjo, 34-21. Iki pirmo kelnio pabaigos 8 minutės ir 20 sekundžių. Tauras Stumbrys, Arūnas Visockas meta iš toli, metimas netaiklus, nes nesugebėjo grumti dėl kamuolio Gintautas Šiviskas, o į priekį jau skuba Olimpijos krepšininkai.
Erikas Kuperis. Beje, atkreipkite dėmesį, kad Arūnas Visockas dengia gerokai už save 15 cm didesnį Marijaną Kraljevičių, kurio ūgis 2 m 12 cm. Šiam krepšininkui tik 22 metai, nors jis jau turi nemažą patirtį ir Arūnui Visockui tikrai gana sunku šiandien įdengti. Na, o tuo tarpu Rimas Kurtinaitis prasižengia antrą kartą ir baudas mes jau tik ką minėtas Marijanas Kraljevičius. Na, ūgis 2 m 12, keista, tačiau Rūpčiučio mėnesį Saragosoje šio krepšininko rungtynėse su Lietuvos rungtynėmis taip ir nepamatėme. Na, mes labai dažnai kalbame apie tas rungtynes. Priminsiu, kad jas gana lengvai, rezultatų 90-73 laimėjo Lietuvos krepšininkai. Na, ir tuomet labiausiai pasižymėjo Arvydas Sabonis pelnęs 28 taškus, Šarūnas Marčiulionis 20 taškų. Na, o šiandien rungtyniaujančių krepšininkų žaidė tose rungtynėse Gintaras Einikis, pelnė 4 taškus. Ir Arūnas Visockas pelnė 2 taškus. Sėkmė atakuoja krepšį Gintautas Čivickas. Ir rezultatas 36-22. 7,5 minutės iki pirmo kėlinio pabaigos. Rimas Kurtinaitis skuba į priekį. Tolimas metimas, deja netaiklus. Grūmis dėl kamuolio Gintautas Čivickas. Kamuolys atitenka žalgiriečiams. Brazys nesiryžo veržtis po krepšių. Atsiveikinasi varžovai, tačiau ką rodo teisėjas? Teisėjas rodo, kad prasižengė 9 numeris Deantonis Lengstonas. Pirmoji, atrodo, šio krepšininko, tai pirmoji šio krepšininko pražanga. Na ir vėl keitimas aikštėje Darius Slupminas ir Gintaras Einikis, kurie pakeitė Algirdą Brazį ir Gintautą Švitską. O prie baudos metimo linijos Arūnas Visockas, kuris jau yra šešerungtinėse pelnės, man rodo, 11 ar net 13 taškų. Ypač sėkmingai Arūnas Visockas rungtyniavo pačioje šiurkim pradžioje. Pirmasis baudos metimas taiklus. Vėl 15 taškų skirtumas, didžiausias skirtumas šiose rungtynėse, kuris jau ne pirmą kartą tokiu tampa. Ir 38-22, tai jau tikrai didžiausias skirtumas šiose rungtynėse. Komandoms lyka pirmame kėlinyje žaisti dar 7 minutės ir 7 sekundės. Erikas Kuperis, Horvatas, Jaka Danel, Lengstonas, Grūmės iš mūsų aukštaūgis, sėkmingai žaidžia Gintaras Einikis ir priekyje jau žalgiriečiai. Nes nepasisekė šį kartą Arūnui Visockui ir į priekį skuba Jakas Danel. Ir Tauras Stumbrys prasižengė. Pirmoji Tauro Stumbrio pražanga prie baudos metimo linijos. Jaka Danel, 21 metai, vienas, netgi ne vienas, o jauniausias krepšininkas kartu su Romano Horvatu Liublianos Olimpijos komandoje. Ūgis 1,94 m. Netaiklus pirmasis baudos metimas. Žalgirio krepšininkai jau yra prasižengę 6 kartus, jų varžovai 8 kartus. Bet po kitos žalgiriečių pražangos, varžovai taip pat po kiekvienos pražangos mes baudas. 38-23, šiek tiek sušvelnėja, vienu tašku sušvelnėja skirtumas, liko žaisti pirmam kelnį 6 minutės ir 38 minutės. Netakliai iš toli atakavo Darius Lukminas. Na, iš toli šiandien nelabai sekasi mūsų krepšininkams. Laimė gana kol kas taikliai atakuoja iš vidutinį nuotolį ir iš pokrepšio. Tai čia jau spraga mūsų gynyboje ir tuo pasinaudojo Romanas Horvatas. Dar sušvelina rezultatą 38-25 ir dabar jau minutės patrukėlės prašo Kauno Žalgirio komandos treneriai Henrikas Giedraitis, Modestas Paulauskas. O kol komandos tarėsi, kaip žaisti toliau, priminsiu, kad šiemet Europos taurėse rungtyniaus dar dvi vyrų komandos. Koračio taurėje žais Vilniaus Statyba. Pirmosios rungtynės bus rugsėjo 30 dieną. Jie žais su Zagrebo Košarski klub, bet dėja turiu nuvilti visus vilniečius, kad šios rungtynės vyks Panevėžyje. Na, o atsakomosios rungtynės spalio 7 dieną. O štai Kauno atletas abi dvi rungtynės su Hapoelio Galil Elio iš Izraelio žais Izraelį ir dėja kauniečiai nematys šios komandos žaidimo. Taigi, lieka žaisti dar 6 minutės ir 23 sekundės pirmame kelyje. 38-25, 13 taškų skirtumas. Na, be abejo, jūs ir patys gerbiami krepšinio gerbėjai žinote, kaip svarbu šiose rungtynėse įgyti, iškovoti ne tik pergalę, bet dar įgyti ir kuo didesnį taškų skirtumą, kadangi viskas spręsis suskaičiavus abiejų rungtynių rezultatus. Taigi, kuo geresnių skirtumų, jeigu nugalės Žalgiris, tuo be abejo bus lengviau turbūt ir Liublianoje
kai bus žaidžiamas atsakomas rungtynės. Darius Luksminas, Rimas Kurtinaitis, prieš į Jaką Daneu, Tauras Stumbrys, Gintaras Einikis, nesiryšto įsiveržti į baudos aikštelę kol kas, Rimas Kurtinaitis, prieš į vėl Jaką Daneu. Ir matome, kaip aukštaugiai Žalgirio krepšininkai ir Visockas Reininkis mėgina visu, Rimui Kurtinaičiui sudaryti sąlygas atakuoti krepšį, dėsti tik nepasiseka. Nuo varžovai atrodo patrūpai apsipranta su žalgiriečių žaidimu. Žaidžia vis drąsiau. 38-27 po taiklaus juodaodžio Dentono Lengstono metimo. Na ir matote savo ekranuose, kad ką tik stovėjo 10-1 kėlinio minučių tik Liublianos Olimpijos treneris, na, o dabar jau pakilo ir Henrikas Giedraitis. Taiklus žalgiriečių metimas ir vėl 14 taškų skirtumas, 41-27, 5 minutės ir 10 sekundžių iki pirmo kėlinio pabaigos. Kraljevičius atsitraukė toli nuo krepšio žaidimas, kaip minėjau, jau 2,12 m, iš toli atakoja Hausmanas, netikus metimas, grūmėsi Einikis su Lengstonu ir teisėjas rodo, kad paskutinysis kamuolį lietė amerikietis ir kamuolį aikštę gražins Kauno Žalgirio krepšininkai. Teisėjas rodo, kad nuo prakaito turbūt sudrėko šiek tiek kamuolys. Na ir šiandien tikrai šios dienos rungtynėse bent pradžioje norisi pasakyti daug komplimentų Gintarui Einikiui ir Arūnui Visockui, kurie būdami žemesnio ūgio tikrai puikiai grūmėsi dėl atšokusių kamuolių. Dar kas vis netgi keistokas žiūrėti ir mūsų varžovus, kurie, kaip jau Gintarė minėjo, ne kartą yra kur kas aukštesni už mūsiškius, tačiau kol kas bent jau neryštingai veržiasi ir po mūsų krepčių. Iniciatyva į rankas atiduodami savo mažesniesiams komandos draugams, tikėdamasi, kad jiems pavyks vis toliau taikliai atakuoti. Kuperis veržiasi po krepčių, atidavė kamuolį Kraljevičiui ir jo metimas taiklus. 41-29, 12 taškų, liko žaisti 4 minutės ir 28 sekundės pirmame kėlinyje. Tauras Stumbrys su kamuoliu. Darius Luksminas. Ir štai vėl matome, kaip sudaro padėtį Rimui Kurtinaičiui ir teisėjas kažkodėl nefiksuoja pražangos. Netaiklus Rimo metimas. Na ir priekį jau skuba Liublianos Olimpijos krepšininkai ir atakuoja penktasis numeris. Dušanas Hauptmanas, 32 metų, metro 82 centimetrų ūgio. Na, o komandas teskiria 10 taškų, 3 minutės 55 sekundės iki pabaigos, prasižengia 11 numeris Marijanas Kraljevičius. Slovenijos komandos aukštaugis, keičiasi žaidėjai Žalgirio komandoje, grįžta aikštė Algirdas Brazys, jis keičia Taurą Stumbrį. Na, prie baudos metimo linijos Gintaras Einikis. Rimas Kurtinaitis, Algirdas Brazys, Darius Luksminas, Gintaras Einikis ir Arūnas Visockas. Tai žalgiriečių penketukas ir Hausmanas, Kraljevičius, Kuperis, Lengstonas ir Daneu. Tai Liublianos Smelto Olimpijos komandos penketukas, kuris yra šiuo metu aikštėje. Gintaras Einikis meta dar vieną baudą. Taiklus metimas ir 43-31, 12 taškų skiria komandas, su kamuoliu Erikas Kuperis. Hausmanas atakuoja iš rytinio nuotolio, netaiklus metimas ir ryštingai dėl kamuolio kovoja Gintaras Einikis, o priekyje jau Darius Luksminas ir Rimas Kurtinaitis. Darius Luksminas nesiryžo šį kartą atakuoti iš toli, Rimas Kurtinaitis. Ir taiklus Rimo Kurtinaičio tritaškis metimas. 46-31, likus žaisti 3 minutės 20 sekundžių pirmame kelnyje. Vėl 15 taškų skirtumų pirmauja Kauno Žalgiris. Su kamuoliu Erikas Kuperis. Nu, Marijanas Kraljevičius vėl žaidžia atsitraukęs, tarsi prisibijodamas Gintaro Einikio. Hausmanas, Lengstonas, Erikas Kuperis. Hausmanas. Atiduoda kamuolį Kraljevičiui. Šis stumdamas Gintarą Einikį, vis dėlto švystelėjo kamuolį link žalgiriečių krepšio ir kažkuris iš Liublianos Olimpijos komandos žaidėjų jį nukreipė į krepšį, taigi 46-23, liko žaisti 2 minutės 55 sekundės ir atrodo antrosios minutės patraukėlės paprašė Slovenijos komandos treneris Zmago Sagadinas ir jo padėjėjas Tomo Mahoričas.
Ir tiesiog keisokai man pasirodė žaidžia dabar Marijanas Kraljevičius, kuris būdamas gerokai aukštesnį metą iš po pat krepšio tiesiog išsigendęs likti Arūno Visocko, kad jisai nugesintų jo metimo. Išties keista turint 15 cm ūgio persvarą. Jūsų ekranuose kaip tik Liublianos Smelt Olimpijos komandos krepšininkai ir Kauno Žalgiriečiai. Na, tikrai malonu matyti vėl Rimą Kurtinaitį, Arūną Visocką, Algirdą Brazį. Tikrai ir pilna halė žiūrovų šiandien išties malonu ir manau, kad nesigaili nei vienas atėjęs čia, juo labiau, kad rungtynės tikrai šiandien įdomios. Baigėsi minutės pertraukėlė, 2 minutės 55 sekundės iki pirmo kėlinio pabaigos, 46-33 pirmauja Kauno Žalgiris, Darius Lukminas su kamuoliu atiduoda, ne, pats persvaro kamuolį į savo varžovą iš šias pusę, Erikas Kuperis prieš jį, vėl nieko po varžovų krepšių, palieka erdvės turbūt mūsų mažesniems krepšininkams įbėgti į laisvą plotą. Na, štai Rimą Kurtinaitį jau atidžiau saugo varžovai, tačiau šį kartą iš vidutinio nuotolio tai klieka koja Rimas Kurtinaitis ir 48-33. Vėl 15 taškų skiria komandos. Su kamaliu Jaka Daneu, Gautmanas, Lengstonas atakuoja iš vidutinio nuotolio, netokus metimas. Darius Lukminas su kamaliu, o priekį jau buvo Rimas Kurtinaitis, jau nepastebėjo. Dabar jau lietai žalgiriečiai įžaidžia kamalį. Grūmėsi Arūnas Visocka su Lengstonu ir šią dvikovą jau antrą kartą, man atrodo, laimi Dentanis Lengstonas. Erikas Kuperis vadovauja prie pat aikštės šoninės linijos komandos žaidimui Žmago Sagadinas ir Kotniko. Taiklus Kotniko metimas, gana senokai mes nematėme šio krepšininko, turiu omeny ne tai, kad jis nerungtyniavo, tačiau irgi gana neaktyviai žaidė kol kas. Jisai po ilgokas atrogas pelno 2 taškus, 48-35, pusantros, mažiau nei pusantros minutės iki pirmo kėlinio pabaigos. Darius Lukminas su kamuoliu. Algirdas Brazys. Kągi sugalvos žalgiriečiai šį kartą, Arūnas Visockas. 5 sekundės liko laikyti kamuolį, Darius Lukminas sudaržėsi ir atiduoda kamuolį tiesiai varžovams į rankas. Hauptmanas. Ir taiklus Hauptmano metimas. 48-37 komandas. Vėl teskaria 11 taškų. Žaisti liko 50 sekundžių iki pirmo kėlinio pabaigos. Rimas Kurtinaitis. Brazys. Darius Lukminas atiduoda kamuolį Einikiui, šis gražina kamuolį Lukminui, Lukminas metai iš toli, metimas labai nepiklus, net neliečia krepšio ir jau į priekį skuba vėl Olimpijos krepšininkai Erikas Kuperis. Na, gana netidžiai šį kartą jis buvo prižiūrimas, o jau kelis kartus atakavo šis krepšininkas, tai klėris 3 taškų zonas. Kotnikas atiduoda kamuolį Hauptmanui, šis Lengstonui. Lengstinas prieš Visocką, metimas netaiklus, bet tačiau kamuolį atkovoja Kotnikas ir išprūsta kamuolys, lanko kamuolį vėl atkovoja Kotnikas, o pražanga bus įrašyta Dariui Lukminui. Darius Lukminas, pirmoji pražanga ir atrodo jau minutės atrukėlė šį kartą prašo Kauno Žalgirio komandos treneriai. Žaisti liko 9 sekundės, 48-37 ir baudos metimai į Žalgirio komandos krepšį. Jeigu neklystu, baudas mes Slavko Kotnikas, 30 metų, 2 metrai, 6 centimetrai. Pagrindinis ne tik Liublianos Olimpijos, tačiau ir Slovenijos rinktinės žaidėjas. Kartu su jau minėtu Teomanu Libekovičiumi, pagrindinės smūgiamoji priekinės linijos jėga Slovenijos rinktinėje. Jūs ekranuose Olimpijos komanda su savo treneriu Zmago Sagadinu, kuris jau kapinėjau treniruoja ir Slovenijos rinktinę. O dabar jau žalgiriečių žaidėjai bando įkvėpti savo draugus šiom paskutiniom 9 sekundėm. Rimas Kurtinaitis. Nu, taip, atrodo, kad baudos nebus metamas. Paprasčiausia kamuolys atiduodamas
Liublianos krepšininkams Jakas Daniel. Slavko Kotnikas bandė versis. Puikiai žaidžia Gintaras Einikis. Lieka 2 sekundės. Rimas Žurknaitis labai nedidelis metimas. Ir pirmasis kėlinys pasibaigė. Jį rezultatų 48-37. 11 taškų skirtumų. Laimi Kauno Žalgiris. Taigi pertrauka ir tikėsimės, kad antras kėlinys mūsų teiks dar daugiau teigiamų emocijų. Taigi prasidės netrukus antrasis kėlinys. Kaip pamenate, pirmąjį kėlinį rezultatu 48-37 laimėjo Kauno Žalgiris. Na ir pasižiūrėkime startinius komandų penketukus. Kauno Žalgiris, Gintaras Einikis, Arūnas Visockas, Darius Lukminas, Algirdas Brazys ir Rimas Kurtinaitis. Na, o Olimpijos komanda prie ginčio linijos stovė Slavko Kotnikas, taip pat antras vidurio polėjas Žarko Durišičius, taip pat labiausiai prityręs žaidėjas Peteris Vilfanas, jam 35 metai 12 numeris. Aštuntasis numeris Erikas Kuperis, na ir šeštasis numeris Jaka Daniau. Pirmoji antro kėlinio minutė, su kamuoliu 15 numeris, dabar 6 numeris Jaka Daniau, Vilfanas. Ir vėl puikiai po krepšiu žaidžia Gintaras Einikis. Skuba į priekį žalgiriečiai, Darius Lukminas, Rimas Kurtinaitis vadovauja komandos draugams. Algirdas Brazys. Ir taip puikus Algirdo Brazio perdavimas ir 2 taškus pelno Rimas Kurtinaitis ir jis dar stos prie baudos metimo linijos. Ir iš karto pasakysime, kas geriausiai tai kreipite dėmesį su ekranuose Šarūnas Marčiulionis, taigi atvyko jau į Lietuvą, kur bus keletą dienų. Tvarkysis savo reikalus, baudas meta Rimas Kurtinaitis, taiklus jo metimas 51-37 ir kasgi rezultatyviausiai žaidė pirmame kelyje. Taigi Rimas Kurtinaitis buvo pelnęs 13 taškų, dabar jau yra pelnęs 16 taškų, Arūnas Visockas pelnė pirmame kelyje 13 taškų ir Darius Lukminas 8 taškus. Na o Olimpijos komandoje pirmame kelyje rezultatyviausiai žaidė Hausmanas, 7 taškai, Slavko Kotnikas, 10 taškų. Gintaras Einikis, laisvas po krepšių, 2 taškai ir 53-39, antra kelnė minutė. 14 taškų skirtumų pirmauja Kauno Žalgiris ir dar kartą priminsiu, kad žalgiriečiams reikia įgyti kuo didesnį pranašumą, kad būtų lengviau rungtyniauti. Kai vyksta atsakomosios rungtynės, na, be reikalo pasikarščiavo šį kartą Gintaras Einikis. Laimė kamuolys atitenka žalgiriečiams, susidūrė Gintaras Einikis ir Rimas Kurtinaitis. Na, atrodo, nieko rimto nesitiko. 53-39. Baigėsi antro kėlinio minutė. Brazys su kamuoliu. Prieš jį Jaka Daniau. Darius Lukminas meta kamuolį krepšį, tačiau teisėjai fiksuoja pražangą. Prasižengė Gintaras Einikis. Tai trečioji jau Gintaro Einikio pražanga šios dienos rungtynėse. Nu, tai be abejo kelia nerimą, kadangi antro vidurio polėjo tokio kaip Gintaras Einikis žalgiriečiai tikrai neturi. Dar vienas taiklus Slovenijos komandos metimas. 53-41, trečia. Antro kėlinio minutė. Yra Arūnas Visockas. Pelno dar 2 taškus. 15. Arūno Visocko taškas, 16 yra pelnęs Rimas Kurtinaitis šiose rungtynėse. Erikas Kuperis vos neprarado kamuolio. Jakas Daniau su jo grumėsi Darius Lukminas. Durišičius ir
Erikas Kuperis atakuoja ir atrodo teisėjas išskaitys 3 taškus. Taigi gana netidžiai kažkodėl tai dengia mūsų krepšininkai šį žaidėją. Jis ir pirmame kelnie pademonstravo, kad sugeba taikliai mesti toli, labai aktyviai gynasi Olimpijos krepšininkai 55-43. Prasižengė Erikas Kuperis, nenori sutikti su teisėjų sprendimu. Priminsiu, kad šioms rungtynėms teisėjauja Kšištofas Korolevskis iš Lenkijos ir Karolas Brūnas iš Čekoslovakijos, o rungtynių komisaras, FIBA komisaras, Juozas Jankauskas. Su kamuoliu vėl Kauno Žalgirio krepšininkai, Darius Lukšūnas ir Erikas Kuperis prieš jį. Brazys. Kam šį kartą pražanga? 12 numeris tai Peteris Vilfanas. Peteris Vilfanas, 35 metai, ūgis metras 91 centimetras. Ir Peteris Vilfanas prasižengė antrą kartą šiuose rungtynėse. Rimas Kurtinaitis, išsprūdo kamuolys. Ir teisėjai rodo, kad kamuolį aikštę gražins mūsų varžovai. Liublianos Smelto Olimpijos krepšininkai Erikas Kuperis. Rodo, kad bus bandomas pirmasis derinukas. Peteris Vilfanas atiduoja kamuolį Slavko Kotnikui ir Slavko Kotnikas pelno 12 tašką šiose rungtynėse. Jis rezultatyviausias Olimpijos komandos žaidėjas. Ketvirtoji antro kėlinio minutė 55-45 šiek tiek sušvelnino skirtumą ir prasižengė Žarko Durašičius. 31 metai, ūgis 2 metrai 6 centimetrai. Tai pirmoji šio krepšininko pražanga šiuose rungtynėse. Išties sunkiai matosi grumėsi Gintaras Einikis ir Arūnas Visockas, nes juos gana kibiai dengia ir gana grubiai, netgi pasakyčiau, Slavko Kotnikas ir Žarko Duričius. Na, o su kamuoliu dabar Rimas Kurtinaitis. Darius Lukminas, Algirdas Brazys, Gintaras Einikis ir Rimas Kurtinaitis, labai skubotas metimas, be to priežymė aukštesnį Žarko Duršičių ir į priekį užskuba Slovenijos krepšininkai. Su kamuoliu 12 numeris Vilfanas, Daniel vadovauja savo komandos draugams. Beje, mes jau minėjome apie tai ir pirmame kelyje, kad šiandien žalgiriečiams neįtin sekasi atakuoti iš toli. Tai žiūriu dabar į pirmo kelnio techninius duomenis. Žalgiriečiai iš 3 taškų metimo linijos metė 10 kartų, pataikė 4, tai 40%. Na, neką geresnis ir varžovo taiklumas, jie metė 3 kartus, pataikė tik vieną kartą. O susižeidžiama rodos Gintaras Einikis šlupčioje iš aikštelės. Na, tai tikrai labai nemalonu. Mes dar kada priminsime, kad pirmadienį, kai buvo žaidžiamas kontrolinės rungtynės su Vilniaus statybos komanda, Gintaras Einikis susižeidė ir buvo neaišku, ar jis galės žaisti ir šiose rungtynėse. Ir štai, jeigu tai atsinaujino šį traumą, gali būti, kad Gintaras Einikis ir nebegalės tęsti rungtynių. Tai būtų tikrai didelis praradimas. Na, bet tikėsimės, kad to net taip neatsitiks. Nu, o tuo tarpu su kamuoliu Liublianos Olimpijos krepšininkai. Durašičius perduoda kamuolį Slavko Kotnikui. Ir iš antro karto Slavko Kotnikas pelno savo 14 tašką. Prasižengė tik aikštėje pasirodęs 11 numeris Gintautas Šivickas. O Slavko Kotnikas mes dar vieną baudą. Kągi, padėtis šiek tiek komplikuojasi. 55-47. Penktoji antro kėlinio minutė, taiklus Kotniko baudos metimas ir komanda seskiria 7 taškai. Jeigu neklystu, tai mažiausias skirtumas šios dienos rungtynėse. Na, beveik nuo pirmo kėlinio pradžios žalgiriečiai buvo įsiveržę į priekį ir nuolatos pirmavo 10, 12, 14 taškų skirtumų. Prasižengė Žarko Durašičius, antrasis. Antrą kartą prasižengė šis krepšininkas, baudas mes Arūnas Visockas. Ir matome susirūpinę ir žalgiriečių komandos treneriai, Henrikas Giedraitis ir Modestas Paulauskas.
Pirmasis metimas taiklus. 56-48. Ir jau pats suprato Arūnas Visockas, kad jo šis metimas netiklus, skubėjo prie krepšio, tačiau varžovai buvo šį kartą greitesni. Taigi, šeštą antro kėlinį minutę, 56-48, pirmauja Kauno Žalgiris su kamuoliu Jaka Daniel. Atiduoda kamuolį Kuperį, jis vėl gražino Jakai Daniel, sutrukdė šį kartą Brazys. Slovenijos krepšininkų taikliai atakuoti. Ir šį kartą gali norėjo skaityti netaiklus perdavimas. Tačiau jeigu dar Brazio perdavimą, Rimas Kurtinaitis šiaip taip sugebėjo pagauti kamuolį, tai pakartotinas kamuolys, kurį netaiklė perdavė Gintautas Šivickas, išradėjo už aikštės ribų. Taigi su kamuoliu vėl mūsų varžovai. Durašičius, Kuperis, Vilpanas. Nepajūto laisvę ir Slavko Kotnikas. Prieš jį dabar žaidžia Gintautas Šivickas. Ir vėl du slovėnius krepšininkai prieš vieną Gintautą Šivicką. Ir komanda seskiria 6.5, 56-50 su kamuoliu žalgiriečiai. Rimas Kurtinaitis. Taiklus šį kartą Rimo metimas. 58-50 ir Rimas Kurtinaitis jau yra pelnęs šiose rungtynėse 18 taškų. Erikas Kuperis su kamuoliu. Ir Gintautas Šivickas prasižengė. Tai trečioji šio krepšininko pražanga. Be abejo, stinga Gintautui Šivickui ir ūgio ir patirties, grumiantis su tokiu prityrusiu varžovu kaip Slavko Kotnikas, kuris jau užsigrūdinęs ir Europos taurių turnyruose ir olimpiniame atrankos turnyre. Durašičius, Jaka Daniel, gana lengvai apgauna Gintautą Šivicką, pelna 2 taškus ir vėl tik 6 taškai skiria komandas. 58-52, baigėsi 7 antro kėlinio minutė. Nu, priminsiu, kad žalgiriečiams labai svarbu įgyti kuo didesnį pranašumą, nes puikiai žinome, kas darosi sporto salėse, kai rungtyniauja buvusios Jugoslavijos krepšininkai, keičiasi žaidėjai, laimė grįžta į aikštę Gintaras Einikis ir Tauras Stumbrys, jie keičia Arūną Visocką ir Darių Lukminą. Na, be abejo, galbūt treneriai norėtų pakeisti ir Gintautą Šivicką, bet manau, kad paprasčiausiai duoda palisėti tiek Dariui Lukminui, tiek ir Arūnui Visockui. Na, Gintaras Einikis, matau, šlupčiutumas, bet vis dėlto ses šias rungtynės. Gintautas Šivickas. Deja, vėl netaiklus metimas. Nu, panašu, kad jis labai nepasitikėdamas savimi visi tai metė į krepšį. Ir vėl Slovenijos krepšininkų atalka Erikas Kuperis pakėlėsi viršų 4 šiustus, rodė derinuką ir nieko nelaukdamas pat metą, laimė netaiklį ir kamuolys žalgiriečių rankose. Eilinį kartą šiandien puikiai dėl atšokusių kamuolių kovoja Gintaras Einikis. Na, o dabar jau Algirdas Brazys komandos draugams parodė, kad darys derinėlis. Rimas Kurtinaitis su kamuoliu. Na, iš ties labai atidžiai dengėsi Slovenijos olimpijos krepšininkai. Gintautas Šivickas, atsiprašau, ir prasižengė 15-asis numeris Žarko Durišičius. Gintautas Šivickas mes baudas. Teisėjas informatorius mūsų pataiso, prasižengė Slavko Kotnikas. Tai pirmoji šio krepšininko pražanga. Na ir vėl šį kartą šiek tiek sudelsė, man atrodo, po krepšių Gintautas Šivickas galėjo atakuoti iš karto. Na, laimė bent jau varžovas prasižengė ir tai Gintautas Šivickas meta baudas. Pirmasis baudos metimas taiklus, 59-52 ir antrasis taiklus. 60-52, 8 taškai skiria komandas, baigėsi 8 antro kėlinio minutė. Erikas Kuperis su kamuoliu prieš jį Brazys, Vilfonas prieš jį Kurtinaitis, Jakas Daniel, Verpeteris Vilfonas su kamuoliu. Iš toli, taikliai atakuoja Peteris Vilfonas. Du taškai atrodo, du arba net
Taip, du, tik laimė, tik du taškai. Įskaityti, 65-54. Ir atrodo, Gintautas Šivickas prasižengė ketvirtąjį kartą. Iš karto sėda ant atsarginių žaidėjų suoliuko, grįžta į aikštę Arūnas Visockas. O dar vieną baudą meta Peteris Vilsonas. Tik 5 taškai skiria komandas. Devintoji antro kelnį minutę prasidėjo. 65-55 Sauras Stumbrys su kamoliu. Ir prasižengė šeštasis numeris, tai Jaka Daneu. 25 metai, ūgis 1,94 m, Slovenijos olimpinės rinktinės žaidėjas. Tai, pažiūrėsime, kuri tai trečioji šio krepšininko pražanga šiose rungtynėse ir baudas mes Rimas Kurtinaitis. Rezultatyviausias žalgiriečių komandai, kai šiol pelnės 18 taškų. Na ir tai reikia pažymėti, kad yra jau 8-oji olimpijos komandos komandinė pražanga ir nuo šiol visą laiką Žalgirio krepšininkai mes po vieną baudą, mes prieš tokią kibaus žaidimo, kibios gynybos matyt, Žalgirio krepšininkams bus truputėlį lengviau dabar žaisti. Na ir puikiai sužaidė gynyboje žalgiriečiai, Tauras Stumbrys su kamoliu. Na, sugrįžus į aikštę, Gintaro Einikį, šiek tiek ir vėl apsiramino ir Slavko Kotnikas ir Gorišičius ir taiklus Rimo Kurtinaičio tolimas metimas. 63-55, 21 taškas savo komandai, pelnė taigi beveik lygiai trečdalį taškų, pelnė Rimas Kurtinaitis šiose rungtynėse savo komandai. Jakas Daniel su kamoliu, Peteris Vilfonas ir taiklus Peterio Vilfono metimas. 63-57, na ką, kai tikrai labai agresyviai rungtyniauja Peteris Vilfonas šiose rungtynėse. Na, man atrodo, dabar Gintaras Einikis pats pasimetė, galvodamas, ar galbūt net jiems ir šešėjas baudą ir metė gana neriškingą, kamuolys nepataikė į krepšį. Slavko Kotnikas grūmėsi ir šį kartą jau Gintaras Einikis, man atrodo, saugodamas, jis kad neprasižengtų ketvirtą kartą, gana lengvai leido į mes kamuolį krepšį ir 63-59. Tik 4 taškai skyrė komandos. 10. Antro kelnį minutę. Tauras Stumbrys. Netaiklus metimas ir kamuolį atkovoja varžovai ir be to dar prasižengė. Atrodo prasižengė pats Tauras Stumbrys. Iš karto minutės pertraukėlės prašo Žalgirio komandos treneriai Henrikas Giedraitis ir Modestas Paulauskas. Na ir kažkaip man pasirodė, kad šiek tiek nepasitikėdamas savimi šiandien žaidė Tauras Stumbrys. Mes tikrai pratę matyti į rungtyniaujantį žymį ryštingiau, kol kas panašu, kad jis aikštelėje tiesiog neranda vietos. Šarūnas Marčiulionis, kaip tai jūsų ekranas jau dar kartą. Irgi žiūri į tablo. Na kągi, kur kas sunkiau klostosi rungtynės antrame kelnyje. Net ir mums kelnyje žalgiriečiams ir lengviau sekdavosi apsiginti nuo savo varžovų metimų iš vidutinių nuotolių. Geriau sekasi kovoti dėl atšoko su kamuoliu. Na ir kur kas taikliau atakavo krepšį, ypač iš toli ir jie patys. Kol kas dėja antrame kelnyje matėme tik kelis taiklius metimus iš toli. Rimo Kurtinaičio ir vieną kartą Darius Lukminas taikliai atakavo. Na, o kaip jau taškų darosi pelnyti vis sunkiau. Jaka Daniel, Dorošičius, Peteris Vilfonas su kamaliu. Slavko Kotnikas grūmėsi su Gintaru Einikiu. Ir pats Peteris Vilfonas pelno dar du taškus. Ir tik du taškai. Tik du taškai skyrė komandas po Peterio Vilfono metimo. 63-61 iki antro kėlinio pabaigos. 9 minutės ir 43 sekundės. Dar vienas žiūrėsiu klaida. Vėl Peteris Vilfonas, vėl du taškai. Pirmą kartą šiose rungtynėse rezultatas tampa lygus. 63-63. Komandams lygos sužaisti antrame kelnyje 9,5 minutės. Ir stebint šios dienos rungtynės, tikrai nepasakytum, kad Peteriui Vilfonui jau 35 metai ir jisai pirmą suspėjo tiek į gynybą, tiek į polimą ir antrame kelnyje žaidžia labai puikiai. O žalgiriečiam matom ir toliau nesiseka, nes skubėdami pereina į priešininkų aikštelės pusę Slovenijos krepšininkai.
Netrodo pajuto žaidimas skonį slovenijos krepšininkai, pajuto, kad žalgiriečių žaidimas šiek tiek sutriko ir be abejo bando to pasinaudoti ir per tą laiką pelnyti kuo daugiau taškų, išmušti žalgiriečius iš vėžių ir be abejo dabar daug kas priklausys nuo to, kaip šalta kraujiškai sugebės žaisti žalgiriečiai tokioje įtemptoje situacijoje, grįžta į aikštę Rimas Kurtinaitis, jis keičia Darių Lukminą. Na, kamuolys atiteks žalgiriečiams. Tauras Stumbrys meta vieną baudą, kadangi, kaip jau minėjome, komanda yra prasižengusi 8 kartus. Pirmasis metimas taiklus. O žaisti lieka 8 minutės 42 sekundės ir tik vienas taškas teskiria komandas. Kaip jau minėjom, tikrai nekaip klostosi įvykiai aikštėje antrajame kelinyje. Pirmam kelinyje atrodė, kad rungtynės, antram kelinyje galbūt bus ir net nelabai įdomios. Na, o dabar 2 taškai skiria komandas ir vėl į priekį skuba Olimpijos krepšininkai. Su kamuoliu penktasis numeris Dušanas Hauptmanas. Nuo tų tarpų sporto žalėje tikras aistrų katilas. Be abejo, smarkiai jaudinasi Kaunas sporto sargaliai ir tai už mūsų nugarų sėdžiai gana nemaža grupė, taip pat iš Pavienos atvykusių sargalių, tad beveik nenutyla ovacijos išsveitimas tiek iš vienos, tiek iš kitos pusės. Keičiasi žaidėjai Slovenijos komandoje. Erikas Kuperis vėl aikštėje, jis pakeitė 6 numerį Jaką Ganeu. Ir 65-63. Klauso Kotnikas vos neprado kamulio. Ir kad jie atrodo, kad sužinsnevo. Sužinsnevo Klauso Kotnikas, nepatenkintas slovenų treneris Zmago Sagadinas. Neudo tarp žalgiriečių jo perėjo į savo varžovą šiek pusės. 8 minutės iki antro kelnio pabaigos. 65-63. Dviejų sukirtumų pirmauja Žalgiris. Prasižengė 15 numeris. Tai Žarko Durišičius. Trečioji šio krepšininko pražanga. Arūnas Visockas mes vieną baudą. Laimė pirmasis metimas taiklus. Dar vienas mėginimas. Taigi jau 4 taškai skiria komandas, 67-63. Erikas Kuperis su kamuoliu. Rimas Kurtinaitis, Arūnas Visockas, Gintaras Einikis, Tauras Stumbrys ir Algirdas Brazys. Netaiklus slovėnų metimas ir greita žalgiriečių kontrataka. 3-2, pas Tauras Stumbrys įmeta kamuolį ir 69, atsiprašau. 71, tai jau bus 63, kol kas nesikeičia rezultatas kažkodėl tablo. Tai 4 taškai. Ir matom, kaip prisingai grumėsi Gintaras Einikis su Slavko Kotniku. Erikas Kuperis su kamuoliu. Ir prasižengė Tauras Stumbrys. Tai 7 Žalgirio komandos pražanga. Na ir minutės per traukėlę. 69-63, 6 taškai ir iki antro kėlinio pabaigos 7 minutės ir 6 sekundės. Na, suprato, kad šiek tiek vėl ne visai jo komandai naudinga linkme pakreipo žaidimas. Minutės per traukėlės paprašė Liublianos Smelto Olimpijos komandos vyriausiasis treneris Zmago Sagadinas. Jūsų ekranuose Modestas Paulauskas ir Henrikas Giedraitis. Labai atkakliai vyksta antrasis šių rungtynių kelinys. Pirmame kelinyje žalgiriečiai buvo vienu metu įgyję net 16 taškų skirtumą.
Nu, prieš kelias minutės varžovams net pavyko išlyginti rezultatą. Tai sugrįžo į aikštę Rimas Kurtinaitis, šiek tiek atidžiau pradėjo žaisti ir kiti žalgiriečiai ir sunkiai, tačiau vėl pavyko atstatyti bent jau šiokį tokį pranašumą. 69-63. Tarp kitko, jeigu žalgiriečiams vis dėlto pavyktų veikti šį pirmąjį barjerą, antrame rate jų lauktų taip pat labai pavojingas varžovas, tai Pirėjo Olimpiakosas, taip pat komanda turinti nemažą patirtį, dalyvavusi ne viename Europos taurių turnere. Na ir dar viena maloni žinia, kad net jeigu žalgiriečiams nepavyktų įveikti arba šio arba antrojo barjero, pagal FIBA nuostatus jie dar galėtų užsiregistruoti ir žaisti taurių taurės turnere. Bet tikėsimės, kad tai vis tiek bus ne paskutinės žalgiriečio rungtynės, na, kaip žinote, rungtyniauja taurės turnyrus ir kiti mūsų klubai. Prasižengė, atrodo, Gintaras Einikis ir tai ketvirtoji Gintaro Einikio pražanga. Keitis žaidėjai Olimpijos komandai, kštie pasirodė De Antonis Levingstonas, jis keičia Žarko Durašičių. Ir tik ketvirtoji Gintaro Einikio pražanga, tai jau aštuntoji Žalgirio komandos pražanga antrajame kėlinyje. Gintaras Einikis atkovoja kamuolį. Tauras Stumbrys neskuba. Rimas Kurtinaitis su kamuoliu. Pagaisino, kad mes iš toli suklaidino Erika Kuperį. Dėja, iš arti metimas buvo netaiklus. Kam atsitinka kamuolys? Kamuolys atsitinka Žalgiriui. Nesutinka Olimpijos komandos žaidėjas Dušanas Hausmanas su teisėjo sprendimu. Tačiau, kaip jau esame įpratę, tokiose situacijose teisėjai nuginčyti neįmanoma tas. Kamuolys lieka Žalgirio komandos rankose. 6 minutės ir 26 sekundės iki antro kelnio pabaigos. Gana ilgokai nesikeičia rezultatas 69-63. 6 taškų skirtumų pirmauja Kauno Žalgirio krepšininkai. Na, manau, kad pačioje rungtynių pradžioje galbūt šiek tiek sutrikė buvo ir patys Olimpijos krepšininkai, kurie, kaip jau minėjau, turi tikrai didelę ir seną patirtį, dalyvavo ne vienoje Europos taurių taurėje ir ko gero galbūt buvo girdėję, kad netaiklus Algirdo Brazio metimas, buvo girdėję, kad pastaruoju metu žalgiriečiai liko beveik be savo lyderių. Dar kartą kamuolys atitenka Žalgirio krepšininkams. Vėl Brazys, Gintaras Einikis, Tauras Sumbrys. Gana ramiai netoli šonės linijos stovi Rimas Kurtinaitis, Arūnas Visockas, taiklus metimas. 71-63. Sunkiai, tačiau žalgiriečiai pamažu vėl didina persvarą. Žaisti liko 5 minutės ir 50 sekundžių iki antro kėlinio pabaigos. Kotnikas su kamuoliu. Peteris Vilfonas, Hausmanas. Metais dvidinio nuotolio netaiklus metimas. Ir taip dėja. Penktą kartą prasižengė pagrindinį Žalgirio vidurio polėjas Gintaras Einikis. Grumtynėse su Slavko Kotniku. Jis nustumė savo varžovą ir penktoji Gintaro Einikio pražanga. Taigi liko žaisti 5 minutės ir 39 sekundės iki antro kėlinio pabaigos. Atsitiko tai, ko labiausiai bijojo ir treneriai, ir mūsų krepšinio specialistai. Slavko Kotnikas. Pirmasis baudos metimas taiklus. Slavko Kotnikas pelno jau 17 tašką šiuose rungtynėse. Rezultatyviausias savo komandoje. Antrasis metimas netaiklus. Vėl Slavko Kotnikas atkovojo kamuolį. Sakė, neapdarei šį kartą sužaidė žalgiriečiai. Erikas Kuperis. 7 taškai skyrė komandas. 5,5 minutės iki antro kėlinio pabaigos. Grįžo į aikštę ir Horvatas. Vilfonas meta iš toli. Netaiklus metimas. Grumtynės dėl kamuolio. Algirdas Brazys atkovoja kamuolį ir priekį skuba jau Arūnas Visockas. Pats veržiasi po varžovų krepšiu. Taiklus metimas. 73-64. Ir jeigu neklysiu, tai jau 18-asis Arūno Visocko ataskas šiuose rungtynėse. Mažiau nei 5 minutės liko komandą žaisti.
antrame kelnyje, nors aš labai dažnai vartoju, kad iki antro kelnių pabaigos antrame kelnyje, tačiau šiuose rungtynėse gali būti užfiksuotas ir lygiasis, taigi galim drąsiai jau sakyti, kad žaisti liko šiuose rungtynėse 4 minutės ir 53 sekundės, kadangi viską nems atsakomasis rungtynės Liublianoje. Taigi šios rungtynės gali pasibaigti ir lygiosis, pratesimo nebus. Baudos meta Erikas Kuperis, metimas netaiklus. Į priekį veržiasi Žalgiris, Rimas Kurtinaitis. Tauras Stumbrys. Nesiryžo atakuoti Arūnas Visockas. Debė galbūt teisingai padarė. Rimas Kurtinaitis veržiasi po varžovų krepšių. Grūmėsi, kamperis pražanga. Pražanga Romanui Horvatui. 21 metai, ūgis 1,97 m. Ir tai turėtų būti ketvirtoji šio krepšininko pražanga, nes tris kartus jis buvo prasižengęs pirmame kelnyje. Baudas mes Rimas Kurtinaitis. Rimas Kurtinaitis pelnė jau 21 tašką. 4 minutės 37 sekundės iki rungtynių pabaigos. 74, 64, 10 taškų. Ir dar vienas baudos metimas. Netaiklus šis metimas, kas atvos kamuolis. Atkovoja mūsų varžovai. Ir Erikas Kuperis, kaip jau įprasta, vadovauja savo komandos draugų žaidimui. Kartą du žaidėjai ruošiasi pasirodyti šioje slovėnų komandoje. O su kamuoliu kol kas Erikas Kuperis. Algirdas Brazys, kaip matome, dabar pasikeitęs ir dengia aukštąjį Košniką. Ir žalgiriečių kamuolys. O žaisti lieka 4 minutės 15 sekundžių, jau 10 taškų pirmauja Kauno Žalgiris. Tai galima matyti šiek tiek lengviau atsipūsti, tačiau žaisti dar lieka laiko gana daug. Ir kaip jau nekartą minėjo Tautvydas, labai svarbu vis tik tai skirtumą šios dienos rungtynėse. Arūnas Visockas nesiruožys atakuot, Gintautas Šivickas su kamuoliu. Man tiesiog dabar pasirodė, kad Slavko Košnikas išstumė Arūną Visocką, tačiau teisėjai neužfiksavo pražangos. Taigi, kamuolys atitenka mūsų varžovams, žaisti lieka 3 minutės 56 sekundės, neveltui vis dažniau mes minime laiką, tai kaip jau mane pakartojo ir Gintarė, be abejo jaudina, kokius skirtumus laimės žalgiriečiai šias rungtynes, nes be abejo po savaitės Liublianoje bus kur kas sunkiau rungtyniauti. Hausmanas palikėjas grįžo į aikštę ir šeštas numeris Jaka Daneo su kamuoliu pasižengęs. Prasižengė, kas kuris iš varžovų, tai sužinosime kuris. Atrodo, De Antonis Lenstonas, tai amerikietis, juodaodis krepšininkas, rungtyniaujantis Liublianos Smelt Olimpijos komandoje. Tai antroji su krepšininko pražanga. Na, be abejo, ne taip svarbu, kuri tai pražanga, svarbu, kad su kamuoliu vėl Kauno Žalgirio krepšininkai. Lieka žais 3 minutės 35 sekundės, 74, 64. Rimas Kurtinaitis su kamuoliu. Vėl veržiasi po varžovų krepšių ir šį kartą paskubėjo Rimas atakuoti krepšį. Metimas buvo labai netaiklus, sutrukdė varžovai ir su kamuoliu jau Hausmanas. Hausmanas prieš Kurtinaitis. Šį kartą paskubėjo Hausmanas, bet kamuolį atkovojo Lenksonas. Vilfonas su kamuoliu. Vėl Hausmanas. Durasičius prieš Kurtinaitį. Ir taip Rimui Kurtinaičiui bus įrašyta pražanga. Rimas Kurtinaitis prasižengė ketvirtą kartą. Kągi, tai irgi gana pavojinga, be jokios abejonės, sunkoka buvo Rimui Kurtinaičiui grumtis su Žarko Durasičiumi, kurio augis 2,06 m. Rimo Kurtinaičio augis 1,95 m, taigi 11 cm skiria šios krepšininkus. Taigi Žarko Durasičius meta baudas. Pirmasis metimas taiklus, 74-65. Dabar jau po ilgokas pertraukos taškus pelno Slovenijos krepšininkai. Antrasis baudos metimas. Netaiklus, Tauras Stumbrys atkovoja kamuolį. 3 minutės ir 3 sekundės iki šių rungtynių pabaigos. 74-65, Tauras Stumbrys su kamuoliu. Ir netikėtai kamuolys atsidūrė pas Arūną Visocką. Ir Arūnas Visockas pelno 20-ąjį tašką, o rezultatas 76-65, 11 taškų skiria šios komandos šiose rungtynėse. Peteris Vilfonas su kamuoliu, grūmėsis su Žarko Durščiumi, šį kartą Arūnas Visockas, vos jau perima kamuolį Darius Lukminas. Na,
Laimė įkrito kamuolys į krepšį. Na, gana tvirokai griebė ženką šį kartą Arūnas Brazys. Teisėjas galėjo paskirti ir tyčinę pražangą. Laimė taip neatsitiko. Bet labai sunku dabar tikrai kauniečiam kovoti dėl atšokusių kamuolių, kadangi nei vieno iš jų ūgis nesiekia net 2 metrų. Tuo tarpu varžovų gretose yra aukštasis Žarko Durešičius 2 metrų 6 centimetrų, o žalgiriečių gretose aukščiausias Arūnas Visockas 1 metro 98 centimetrų ūgio. Ir dar prie baudos metimo linijos taip pat aukštas ir juododis labai šoklus De Antonis Langstonas, kuris taip pat 2 metrų 4 centimetrų ūgio. Ir jis tik pasitraukė iš aikštės ir į aikštę sugrįžo vėl pavingasis Slavko Kotnikas. 9 taškai skiria komandas, 2 minutės 20 sekundžių iki šių rungtynių pabaigos. Tauras Sumbrys su kamuoliu. Aktyviai gynasi net ir aukšto ūgį krepšininkai, kaip matote, toli išėjęs ir Durušičius. Slavko Kotnikas ir Arūnas Visockas. Deja, netaiklus šį kartą buvo Arūno Visocko metimas. Spaudė žalgiriečiai. Nesiryžo Žarko Durušičius priartėti prie žalgirio komandos krepšio. Vilfanas, Hauptmanas. Vėl Vilfanas. Vėl Hauptmanas. Vienas depriežimas paliktas. Vilfanas laimė metimas netaiklus. Grumtinės dėl kamuolio ir labai netikėta kamuolys likis prūdės iš 6 numerio Jako Daneo rankų. Įlėkė į krepšį. Na, prasižengė Petris Vilfanas. 76-69 iki rungtynių pabaigos 1 minutė 33 sekundės. Ir minutės pertraukėlės prašo Slovenijos komandos treneris Sagadinas. Na, ką sako žalgiriečių komandos treneris, be abejo, dabar turbūt aiškus. Turbūt jie galima dar padidinti rezultatą. Na, o tam reikia labai tikliai atakuoti, kaip mes suminėjome. Kovoti dėl atšokusių kamuolių žalgirio komandoje praktiškai nebėra kam. Na, mūsų varžovai, be abejo, ir jų treneris svajojo turbūt apie tai, kad sušvelninti rezultatą arba galbūt net ir, jeigu susiklostys aplinkybės, išplėšti pergalę, kadangi 7 taškai, 1.5 minutės, šiuolaikinė krepšinėje visko gali atsitikti. Na, bet tikėsimės, kad taip neatsitiks. Taigi, Darius Lukminas, Algirdas Brazys, Arūnas Visockas, Tauras Sumbrys ir Rimas Kurtinaitis. Toks žalgiriečių penketukas ruošiasi baigti šias rungtynes. Prie baudos metimo linijos Algirdas Brazys. Viena ir viena. Taiklus. Algirdo Brazio pirmasis metimas 77-69. 8 taškai. Skiria komandas ir dar vienas baudos metimas. Hauptmanas, Kotnikas, Jakas Daneu, Durušičius ir Vilfanas. Toks varžovų penketukas. Lietuvių žaisti 1.5 minutės iki šių rungtynių pabaigos. Dušanas Hauptmanas su kamuoliu. Atiduoda kamuolį Durušičiui. Ir iš karto prisipažįsta, kad prasižengė Algirdas Brazys. Atvirai pasakius, kažką kito prieš šį aukštaugį slovėnų krepšininką jam padaryti buvo sunkoka. Belieka tikėtis, kad slovėnis krepšininkai galbūt netaikliai mes baudas. Nors ir tokiu atveju be abejo reikės grumtis dėl kamuolio. Na, pavergęs prisėdo solelio ir slovėnų komandos treneris. Minutės patraukėlės prašo žalgirio komandos treneriai. Dar patars žalgiriečiams. Na, mes priminsime, kad atsakomasis rungtynės vyks rugsėjo 17 dieną jau Liublianoje. Ir tai be abejo bus labai sunkus išbandymas Kauno Žalgirio krepšininkams. O aš dar noriu priminti, kad rugsėjo 30 Korašo taurės varžybą su Zagrebo Košakvi klub žaidė
Statyba, kad žaidžia Panevėžyje, o Europos klubų taurėje rugsėjo 29 dieną rungtyniauja Kauno atletas, bet dėja abies rungtynės atletas žaidžia Izraelyje, nes tai pigiau. O dabar prie baudos metimo linijos 15 numeris Žarko Durišičius ir lieka žaisti minutę 19 sekundžių ir 9 taškais pirmauja Kauno Žalgiris. Rugsėjo 30 iš vis bus baisi diena sporto gerbėjams, kadangi vyks ne tik šios dvejos rungtynės, tačiau rugsėjo 30 dieną Vilniuje atsakomąsias čempionų taurės turnyro rungtynės žaidė Vilniaus Žalgirio futbolininkai su Olandijos Eindhoveno komanda. Nors apačiu pasakysiu tada, kad rungtyniaus ir krepšininkės Lilianos Rontėsi taurėje, o ten žais Vilniaus ryšininkas. Na, pirmasis metimas, kaip matome, Durišičiaus buvo taiklus. Pavyksta ir antrasis. Taigi, minutė 17 iki šių rungtynių pabaigos su kamuoliu Tauras Stumbrys. 78-71, 7 taškai skiria komandas. Rimui Kurtinaičiui perduotas kamuolys. Na, pastaruoju metu beveik nematėme net bandymų atakuoti iš toliau. Rimui Kurtinaičiui šiandien nelabai sekėsi mes iš toli, su gero jis nesiryšta tai daryti. Ir be to labai atidžiai dengė tikrai šeštasis numeris Jaką Daniau. Ir išprovokavo šį kartą, išprovokavo Rimas Kurtinaitis varžovą. Šis prasižengė, likus žaisti 51 sekundę šiuose rungtynėse. Ilgai pabuvo aikštėje Gintautas Šivickas. Jį keičia vėl Algirdas Brazys. Baudas meta Rimas Kurtinaitis. Rimas Kurtinaitis šiuose rungtynėse jau pelnė 22 taškus. Labai norėtų tikėti, kad jis pelnytų bent jau 24 taškus šiuose rungtynėse. Pirmasis metimas taiklus, 79-71, 23-asis ir 24-asis. Rimo Kurtinaičio taškas šiuose rungtynėse, 80-71, 48 sekundės iki šių rungtynių pabaigos. Hauptmanas su kamuoliu, prieš jį Danas Lukminas, po krepšiu kol kas nieko nėra. Kažkaip labai įdomiai žaidė Žarko Durišičius, jis įsidengė, matom Kurtinaitis, jis atsitraukęs. Nu, bet pavyksta jo komandos draugui Kotnikui metimas ir, man rodos, dar bus metama ir viena bauda. Ir penktą kartą pasižengė Rimas Kurtinaitis. Likus žaisti 32 sekundės iki šių rungtynių pabaigos, 80-73, dar vienas baudos metimas, mes Kotnikas jis pelnė 19 taškų šiose rungtynėse ir be abejo rezultatyviausias savo komandoje. O vietoj Rimo Kurtinaičio sėdi vėl Gintautas Šivickas. O lieka žaisti 32 sekundės ir kaip minėjom 7 taškais, kol kas jau dėja 6, 80-74 pirmauja Kauno Žalgiriečiai. Na ir be abejo turbūt viskas aišku, ką dabar bandys daryti Žalgiriečiai. Be abejo laikys turbūt kamuolį kiek galima ilgiau. Ir tik paskutinį momentu atakos krepšį ir bandys įgyti bent jau 8 arba 9 taškų skirtumą. Na be abejo, turbūt bus bandoma perduoti kamuolį Lukminui. Jis tai atakavo pats. 6-5 sekundės iki šių rungtynių pabaigos. Peteris Vilfonas meta. Netaiklus metimas, kamuolį kovoja Žalgiriečiai ir aidi finalinė šių rungtynių sirena. Taigi rungtynės tarp Kauno Žalgirio ir Liublianos Melto Olimpijos komandų rezultatų 80-74 laimėjo Kauno Žalgirio krepšininkai. Rezultatyviausia Žalgiriečių komandų žaidė Rimas Kurtinaitis, pelnės 24 taškus. 20 taškų pelnė Arūnas Visockas. Varžovų komandoje geriausiai sekėsi atakuoti krepšį Slavko Kotnikui, pelnysim 20 taškų. Taigi dar kartą pakartosiu, 80-74 sunkiai tačiau pelnyta Kauno Žalgirio krepšininkų pergalė šiose rungtynėse ir lauksime atsakomųjų rungtynių, kurios kaip jau mes minėjome, vyk rugsėjo 17 dieną jau Liublianoje. Belieka žalgiriečiams palinkėti sėkmės ir tose rungtynėse. Nu, mes pasakome apie šias rungtynes baigiame, apie rungtynes jums pasakoja Gintarė Tulevičienė ir Tautvydas Meškonis. Sėkmės jums. Viso gero.